Sveiki! Gyvenimą ne vienam Lietuvos piliečiui šį rudenį apkartino oro vežėjo Star On Airlines bankrotas. Kartu su juo bankrutuoja ir kelionių organizatorius Star Holidays. Dėl pastarojo bankroto nukentėjo beveik 2000 žmonių. Šiemet bankrutuoja jau antras kelionių organizatorius. Apie tai, ko gali tikėti žmonės patyrė dėl to nuostolių ir nepatogumų, bei ką jiems reikėtų daryti, kalbamės su Valstybinio turizmo departamento direktorius pavaduotoju ponu Juozu Ragucku. Buvo apie 600 žmonių, kurie buvo tuo metu užsienyje, bent keturiose šalyse, tai yra Graikijoje, Turkijoje, Ispanijoje. Tai tiesiog toje situacijoje reikia surinkti, jeigu patiri kažkokius nuostolius, reikia surinkti visus dokumentus, kurie patvirtintų tų nuostolių turėjimą ir grįžus, o šiuo atveju buvo organizuotai turistai grąžinti, per kelionių agentūrą pateikti prašymus turizmo departamentui, kad tie nuostoliai būtų kompensuojami. Na, o kita nukentėjusių grupė yra tie žmonės, kurie dėl bankroto neišvyko į keliones, jų irgi turime pakankamai didelį skaičių, truputį daugiau kaip 1200 žmonių. Tai jie irgi per kelionių agentūras prašom, kad jie pateiktų konkrečius prašymus turizmo departamentui, pridėdami turistinės kelionės sutartį ir pridėdami dokumentą patvirtintą įmokėtus pinigus. Tai prašome pateikti šių dokumentų originalus. Nu, o kelionių agentūrų mes prašome, kad padėtų turistam užpildyti prašymus ir pateiktų juos, surinktų visų turistų. Po to pateikti šitie visi prašymai, kad nuostoliai būtų kompensuojami draudimo lėšomis. Kiek procentaliai bus kompensuota nuostolių, šiandien būtų tiksliai pasakyti sunku, jo labiau, kad tam tikra dalis pinigų, o apie pusė milijono litų, šiek tiek mažiau kaip pusė milijono litų, jau buvo panaudota būtent tojus kritinėmis dienomis, kai 25-26 dieną reikėjo organizuoti 4 susakomuosius skrydžius, apmokant draudimo bendrovės lėšomis, kad žmonės būtų parvežti iš užsienio. Mes čia kalbame apie Star One Holidays ir Star One Airlines. Tai yra vienos Star Team grupės įmonės, tačiau viena iš jų yra kelionių organizatorius, apie kurį mes kalbėjom, o kita yra vežėjas. Kelionių organizavimo veikloje yra Europos Sąjungos galioja direktyva 314 dėl organizuotų turistinių kelionių, kuri būtent ir reikalauja, kad kelionių organizatorius prieš pradėdamas veiklą įsigytų laidavimo draudimą, būtent kuris kompensuotų nuostolius savo būsimiem turistam nemokumo ir bankroto atžvilgiu. Tuo tarpu oro transporte tokių draudimų nėra. Eiliniam turistui turbūt nelabai svarbu, ar jis bendrauja su kelionio organizatorium ar su agentūra, bet skirtumų vis dėlto yra. Kokie jie? Tai kelionio organizatorius būtent paruošia tais organizuotas turistinės kelionės ir parduoda tiesiogiai, o dažniausiai per kelionių agentus. Tačiau sutartis kiekvienu atveju sudaroma su kelionių organizatoriu. Būtent kelionių organizatorius turi turėti laidavimo draudimą, kuris turi būti panaudojamas būtent tais atvejais, apie kuriais mes kalbame. Ar yra kokių nors požymių, iš kurių mes galėtume nuspėti, kad viena ar kita bendrovė negalės įvykdyti savo įsipareigojimų ir ko mus išmokė pastaroji situacija? Pamoka yra ta, kad vis tik sistema yra ir veikia, žmonės užsienyje nepaliekami ir parvežami ir veikia ir draudimo sistema, žinoma, ne visais atvejais pilnas kompensavimas. Tačiau vėlgi kalbama apie tai, kad yra tam tikrų požymių, labai atidžiai reikia rinktis ir kitais keliones ir tos, kurios galbūt pigiausios ar palankiausiom sąlygom tuo metu atrodo pardavinėjamos ar kažkokios didelės reklaminės akcijos ir visa kita. Reikia rinkoje pasižiūrėti, kas vyksta ir kokios pardavinėjamos ir kitos kelionės ir pasirinkti atsakingai. Reikia pasidomėti, kiek ta paslauga kainuoja, sakykime, vieno kelionių organizatoriaus, kito kelionių organizatoriaus. Ir jeigu kažkur prasideda
labai didelės nuolaidos arba kelionių agentai staiga kažkurį iš kelionių organizatorių pradeda siūlyti didesnius nei kiti komisinius, tai nu, reikėtų šiek tiek nu, būti sunerimti ir šiek tiek būti atidesniam. Apie tai, ką turėtų daryti ir ko gali tikėti žmonės, patyrę nepatogumų dėl bankrutuojančio kelionių organizatoriaus, Star Holidays kalbėjomės su Valstybinio turizmo departamento direktoriaus pavaduotoju ponu Juozu Ragucku. O jums, mėly žiūrovai, primenu, kad klausimų laidai specialistai patarė, laukiame įprastų adresų redakcija@5ci.lt. Iki kito karto. Sudie.